Labas vakaras. Kviečiame žiūrėti krašto naujienas. Šiandien jūsų dėmesiui. Dviratininkams dovanotos saugumą užtikrinančios liemenės. Socialinio būsto nuomininkai privalės deklaruoti savo turtą ir pajamas. Daugiakultūrėme centre eksponuojami keramikos darbai. Nevėžio futbolininkai iškovojo dar vieną pergalę. Balandžio 17 dieną penktadienį šaukiamas pirmasis naujai išrinktos 2015-2019 metų kadencijos Kėdainių rajono savivaldybės tarybos posėdis. Jis vyks 9 valandą Kėdainių rajono savivaldybės tarybos posėdžių salėje. Darbotvarkė bus paskelbta įstatymų nustatyta tvarka. Posėdyje kviečiami dalyvauti politinių partijų, visuomeninių judėjimų, bendruomenių atstovai, savivaldybės įmonių įsteigų vadovai, administracijos darbuotojai, gyventojai. Kėdainių rajono jaunimui gera žinia. Kėdainių rajono savivaldybė pateko tarp 10 savivaldybių, kurios dalyvaus projekte Pažink gamybą kitaip. Projekto vykdytojai Kėdainių rajono jaunų žmonės nuo 16 iki 29 metų amžiaus balandžio 16 dieną 9 valandą kviečia susitikti daugiakultūrėme centre ir visiems kartu apsilankyti 2 rajono įmonėse. Į renginį prašome registruotis iki balandžio 15 dienos elektroniniu paštu audronė.stadalnikienė@kedaini.lt arba mobiliuoju telefonu 868091465. Minint saugaus eismo dieną, dviratininkams dovanotos saugumą užtikrinančios liemenės. Nuo šios savaitės daugiau dviratininkų vilkės ryškias spalvės liemenės su šviesą atspindinčiomis juostomis. Saugų kelią užtikrinančias liemenės jų neturėjusiems dviratininkams Dotnuvos, Krakių, Josvainių seniūnijų keliuose dovanojo valstybės įmonė Kauno regiono keliai. Šios įmonės saugaus eismo ir kelių priežiūros inžinierius Linartas Kiškis kartu su Kėdainių rajono policijos komisariato pareigūnais bendravo su dviratininkais, o neturėjusiems saugumą užtikrinančių liemenių jas dovanojo. Keliuose sutikti dviratininkai nevilkėję liemenių rado originalius pasiteisinimus. Vienam buvo skubus iškvietimas, kitas per senas liemeniai, o trečiai tiesiog nešalta. Dviračiu, kai važiuojat, kokių saugumo priemonių imatės? Kaip? Važiuoju tą pusę, kur reikia. O daugiau, naktim nevažinėju. Nėra prasmės, kur naktį važiuosi. Naktį reikia būti namuose. Dviratis jūsų turi šviesas? Taip, abi, priek ir gale. Dabar gavo dovanų liemenę, ar vilksitės dviračiu važiuodamas? Nu, tai jau privertė, tai ačiū. Būtinai ir kitiems pasakysiu. Šiaip pas mus jau žinokit išdresiruoti. Jau čia yra tiek nubaustų, kad dabar visi dedasi. Ar dažnai važinėjate dviračiu? Dažnai. O saugumo liemenę turit? Turiu, dvi turiu. Vieną raudoną turiu, kitą tokią turiu. Bet ne visada dėvit? Ne visada dėvit, bet šiandien labai greit turėjau išvažiuoti, tai nepasiėmiau. O jūs pati kaip jaučiatės, saugiau su liemenė? Tai žinoma, kad taip. Kad saugiau, jau matai iš toli. Dėvi, bet vasara, tai man bagažnikų vežiu, jis karšta labai sintetinė. Gal kažkokiu tai prašymu turėtumėt verslininkams, ką nors patogesnio, kad pasiūlytų saugų drabužį? Nu, gal nebūtų sintetinis, gal medvilnis geriau tokia, kad leistų oro, vasarą tikrai labai karšta, labai nepatogu ir labai visi skundžiasi. Įmonė Kauno regiono keliai rūpinasi, kad jos prižiūrimose keliuose eismo dalyviai elgtųsi saugiai. Faktiškai 50% su liemenėm, kita pusė be liemenių ir kurios sutikom be liemenių, tiem jau įteikėm po liemenį ir prisižadėjo žmonės, kad visada su dviračiu dėvės liemenį važiuodami. O tikslas yra toks, kad 100% važiuojančių dviratininkų būtų visi su liemenėm. Tai dienos metu ir nakties metu. Mieste gal labiau dėvi atšvaitus ar liemenės, o kaime kur toliau, tai sako, kad čia trumpam išėjau, pamiršau, palikau kažkur. Kelių policijos poskirio viršininkas Giedrius Čižinauskas patarė vilkėti liemenę. Saugumo per daug nebūna. Dviratininkai dabar turi važiuoti būtinai užsidėję liemenės, tiek šviesių paros metu, tiek tamsių paros metu. Aišku, yra išlygų, kad jeigu dega žibintai, tai jų nereikia, bet aš visgi raginčiau visus dviratininkus dėvėti tiek liemenės, tiek ir važiuoti su jungtomis šviesomis. Taip pat labai norėčiau dar priminti visiems dviratininkam, kad kaip ir su automobiliais, kaip ir su motociklais, išgėrus visgi su dviračiu nepatartina važiuoti.
asmenim iki 18 metų vairuojančiam dviračius, taip pat yra reikalingas dar prie liemenės ir šalmas. Priminkit, kokio dydžio bauda gali grėsti važiuojantiems be liemenės ir be žibintų? Be liemenės ar be žibintų bauda būtų nuo 15 eurų dabar iki 48 eurų. Socialinio būsto nuomininkai ir asmenys pageidaujantis išsinuomoti socialinį būstą iki gegužės 1 dienos privalo mokesčių inspekcijai pateikti deklaracijas apie savo turtą ir pajamas. Nuo šių metų sausio 1 dienos įsigaliojus paramos būstui įsigyti ar išsinuomoti įstatymui, asmenys pageidaujantis išsinuomoti socialinį būstą ir socialinio būsto nuomininkai sudarė nuomos sutartis nuo 2003 metų sausio 1 dienos, kasmet iki gegužės 1 dienos gyventojų turto deklaravimo įstatyme nustatyta tvarka, valstybiniai mokesčių inspekcijai privalės pateikti metinės gyventojo šeimos turto deklaracijas, užpildant duomenis apie turimą turtą, skolintas lėšas bei pajamas. Asmenys nedeklaravę turto ir pajamų bus išbraukiami iš laukiančiųjų socialinio būsto nuomos eilės, o su nuomininkais bus nutraukiamos socialinio būsto nuomos sutartis. Nors tokia informacija yra iškabinta daugiabučių namų skelbimų lentose, yra savivaldybės tinklalapyje ir spaudoje, o iki gegužės 1-osios lieka vis mažiau laiko, socialiniuose būstuose gyvenantis asmenys neskuba deklaruoti savo turto ir pajamų. Gal gyventojai nežino apie šią naują prievolę? Žinau. Teiksi deklaraciją mokesčiai? Teiksiu. Ar jau teikiate? Dar ne, ruošiuos. Aš nieko negavau tokio, kad reikia ir. O skelbimų lentoje, kad ką buvo, nematėt? Ne, nepažiūrėjau. Ką manot apskritai apie tokį reikalavimą deklaruoti pajamas? Manau, kad reikia. Iš tiesų, nes tai vis viena, tai yra socialinis būstas, tai yra valstybė duotas, jis turi žinoti žmonių pajamas. Kaip ir kaip gyvena žmonės. Ar jiem reikia, ar nereikia. Socialinio būsto nuomininkams, kasmet deklaruojant turtą ir pajamas, bus lengviau kontroliuoti, turi žmogus teisę nuomoti socialinį būstą ar ne. Galbūt sutrumpės ir laukiančiųjų išsinuomoti socialinį būstą eilės, teigia savivaldybės socialinės paramos skyriaus vedėja Jūratė Blinstrupaitė. Anksčiau būdavo įsirašę žmogus į sąrašus ir tol, kol jisai laukia to eilėje, niekas netestuodavo. Jis taip ir stovi ir, sakykime, tie sąrašai tokie būdavo na, didmiesčiuose, tai jie begaliniai, kaip aš sakau, nes todėl, kad nu, ir pas mus 548 asmenys laukiančius išsinuomoti socialinį būstą, tačiau mes nežinom, tie, kurie buvo sakykime, pateikę prašymą 2008 metais, dabar jau už lango yra 2015 ir nėra aišku su ta šeima, jie vis dar turi teisę būti rašyta į tą sąrašą socialinio būsto nuomai ar ne. Dabar bus taps aiškiau. Turto ir pajamų deklaracijas mokesčių inspekcijai reikia pateikti iki gegužės 1 dienos. Pageidautina, kad socialinio būsto nuomininkai arba pageidaujantieji išsinuomoti socialinį būstą asmenis deklaracijos kopiją pateiktų Kėdainių rajono savivaldybės socialinės paramos skyriui. Kreiptis reikia į 415 kabinetą. Daugiau informacijos telefonu 695-81. Tęsime laidą. Daugiakultūrėme centre eksponuojami keramikos darbai. Daugiakultūrėme centre personalinę keramikos darbų parodą konfeti surengė Indrė Aleksejūnienė. Menininkė yra kilusi iš Jonavos, baigė Vilniaus dailės akademiją. Šiuo metu gyvena ir kuria sostinėje. Kurti pradėjo prieš 4-5 metus. Savo darbams naudoja keraminės plyteles, fotodekolius, šilkografinius dekolius, viršglazūrinius dažus. Kūryboje vyrauja fantastiniai, siurrealistiniai iškreipti vaizdai. Konfeti – tai realybės pojūčio praradimas, sustabdytos akimirkos, kai išmestas konfeti pakimba ore. Idėjų, jis sako, semėsi tiesiog iš buities. Mano buitis tai labai žinokit. Įdomi gal, nežinau, kitiem atrodytų nuobodi, bet aš visą laiką džiaugiuosi. Aš esu kaip pilka pelytė, keli ir visą laiką lėkime. Tai darželis, namai, darbas, choras, baletas ir taip visą savaitę. Bet tai yra, nu, kaip, tai yra pakankamai įdomu. Nu, ir iš to mintis ir kyla. Kas atsispindi jūsų darbuose, kokios temos? Viena tema – konfeti. Tiesiog konfeti tu paimi, išmeti į viršų papiriukus ir tą laiką sustabdai tą mini sekundę ir
tai yra, kaip ir sakiau, jausmas, o aš tą jausmą perteikiu vaizduose, kažkokiose vaizdiniuose ir savo latose gal emocijose. Personalinė Indrės Aleksejūnienės keramikos paroda lankytojai gali apžiūrėti iki balandžio 27 dienos. Sporto naujienos. Nevėžio futbolininkai iškovojo dar vieną pergalę. Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos pirmenybės į Kėdainių miesto stadioną sugrąžino futbolo gerbėjus. Savaitgalį jie stebėjo Nevėžio ir Gargždų Bangos vienuolikių dvikovą. Apšilę futbolininkai ėmė kurti progas prie varžovų vartų. 18 rungtynių minutę Nevėžio žaidėjas Tadas Markevičius įmušė pirmąjį ir kaip vėliau paaiškėjo vienintelį šiose rungtynėse įvartį. Nors abi komandos stengiasi pakeisti rezultatą, pastangos buvo bevaisės. Tai buvo antrosios pirmos lygos pirmenybių rungtynės, kurios baigėsi Nevėžio pergale. Kėdainiečių komandos sąskaitą papildė dar 3 taškai. Juos iškovoti nebuvo labai lengva. Sunkios rungtynės, geras varžovas ir mūsų komanda įmušė įvartį ir nugalėjo. Sakykime, žaidėjas nori pasveikinti su tikrai gerų ir didelių atliktų ir sunkių darbų aikštėje. Galima buvo tikėtis tokio rezultato? Be abejo, mes kiekvieną kartą einam į aikštį ir tikimės pergalės. Šiandien žaidėm tikrai dėl pergalės. Tikrai nenorėdami pralaimėti ar nenorėdami lygiai ir pasiekėm teigiamą rezultatą. Kokį įspūdį paliko varžovai? Varžovai labai gerai organizuota komanda, turinti tikrai gerą trenerį ir manau, tai bus viena iš pirmenybių lyderių. Nevėžio ir Bangos futbolininkų rungtynes Gargždų komandos vyriausiasis treneris Vaidas Žutautas pavadino lygiaverčių varžovų dvikova. Kadangi tai yra vieni iš favoritų šiais metais pirmo lygoje ir laukia labai sunkios varžybos ir šiandien aš pamačiau tą aikštę. Laimėjo tas, kas įsimušė į vartį, bet kadangi įsimušė į vartį, mes turėjom progą, bet neįsimušė. Aš manau, kad buvo vyriška kova aikštėje, kovojomės iki paskutinės minutės. Manau, kad Nevėžio nebuvo šiandien lengva aikštelė. O jums? Man to labiau. Balandžio 10 dieną 17 valandą Kėdainių miesto stadione Nevėžis susitiks su Palangos vienuolike. Po krašto naujienų jūsų laukia kalbos rėčio laidelė. Drauge su autorėmis burlaivių parodoje išbandysite interaktyvųjį žaidimą. Kokiose sąlygose ar kokiomis sąlygomis laivui teks plaukti, sužinosite netrukus. Šį vakarą dar jūsų dėmesį orų prognozė, informaciniai pranešimai bei laikraščio rinkos aikštė naujausio numerio apžvalga. Sudie.